Visų pirma, labai tikėjome ir labai norėjome šitos pergalės. Žinome, koks tai yra varžovas, koks rimtas varžovas, bet nenuleidome rankų nei vienoje akimirkoje. Išskyrus antrą ketvirtį, laimėjome visus ketvirčius ir žinome, kad galime kautis su jais. Artėjant play-offams. Nu, antro ketvirčio nelaimėjo, tik antrą. Taip, taip, laimėjome visus ketvirčius išskyrus antrą. O už ką ten išvarytas buvo, dėl kurio epizodo tas dvi techninės buvo? Tikrai noriu, kad pasakyčiau. Tikrai. Šiaip, suprantate, kad negaliu kritikuoti teisėjų, bet labai norėtųsi, kad kontaktas būtų įvertinamas vienodai abiem komandom ir kad nebūtų saugomi didėjai Lietuvos klubai. Manau, visų mažesnių komandų treneriai šito labai nori ir dažnai negali apie tai pasakyti. Manau, LKL turėtų į tai kreipti dėmesį. Mhm. Kaip asistentas Jusas Giriūnas, kaip įvertinumėt jo darbą? Čia. Labai pozityviai. Ir ne tik jo darbą, bet ir visos komandos atsidavimą antroje pusėje, kabintis į rungtynės prieš stiprų varžovą ir nenusileisti. Laimėjome kamolius, metėme dvigubai beveik, pataikėme dvigubai daugiau baudų, tai rodo mūsų agresyvumą. Visi šansai buvo mūsų rankose, nežiūrint į nieką. Paskutinėje minutėje turėjome visus šansus ir įmesti tritaškį iš kampo ir nepadaryti kažkokios baudos polime. Iki pat paskutinių rungtynių sekundžių turėjome galimybę išplėšti pergalę. Galbūt sutrukdė laimėti ir tas didelis klaidų skaičius 19, kaip man dėl ko toks skaičius? Ja, čia yra mūsų achilo kulnas visą sezoną. Polimas atrodytų daug geriau, jeigu padarytume dvigubai mažiau klaidų, bet prie to prisideda ir Lietkabelių gynyba. Jie yra labai aktyvus, jie stepautuoja daug, aktyvios rankos, jie treniruoja tai, daro tai kiekvieną dieną prieš daug geresnės komandas negu mes. Tai yra jų duona. Linčas labai buvo išsivedęs, puikiai pradėjo rungtynės, gerai kovojo, bet paskutinėme epizode stebėjom pakartojimą. Želko Šakyčius buvo prie tritaškio linijos, prie jo šoko du jūsų žaidėjai, bet jis tiek paliko be priežiūros Popovičiui ir jis kaip trečias žaidėjas bandė šokti prieš ir Popovičius liko laisvas po krepšiu. Čia turbūt jo buvo Linčio klaida. Jo, labai, labai sunku yra susiorientuoti, kai lieka 8 sekundės atakoje, 5 sekundės persivarys centro liniją ir nesinori atiduoti jokio metimo. Tiesiog puolanti komanda turi pranašumą tokiame chaose ir mums nepavyko suvaldyti to chaoso. Žinau, kad galėtų susigražinti Džiavūną Evansą, bet jo komanda Izraelį laimėjo, jis netvyks. Ar dar turit vilčių kažką susirasti gynėję per tą trumpą laiką ar jau nebe? Taip, reikalai stumės į priekį, manau, kad greitų metų turėsime dar vieną žmogų. Bet jau aišku 100%, kad bus naujas žmogus? Tiesiog reikia suspėti, užregistruoti iki tam tikros datos, iki balandžio 20. Tai žaidėjas ar atakuojantis gynėjas? Žaidėjas. Amerikietis? Taip. O kokios jo savybės, jeigu trumpai? Tiesiog žaidėjas, kuris padės organizuoti, kuris turi patirties Europoje. Jeigu atsivešime tą žmogų, apie kurį dabar kalbame, tai jisai netgi turi patirties Lietuvoje. Here in 5 years every game is the same here. I don't remember some easy game here. Always emotional from both sides, so for sure I'm satisfied with that win today. But how we play first quarter, it's like I don't know, disaster, shameful for everybody with me on the front. We did everything wrong. Each offense, each defense, some detail we did wrong. Good thing that we show character, we didn't give up, we stayed together and we won. Of course, we won because we shot three points 50%, that's not usual, but we lost rebounds. So it's not secret that today we won because of our good percentage of shoot. I mean, they shoot also well, but they had 7 rebounds more. Treneris minėjo, kad Utenoje žaisti visada yra sudėtinga. Per 5 metus neatsimena, kad čia Utenoje būtų lengva. Pastovi yra emocinga abiem komandom. Treneris žiūrėsi pergalę, bet išskyrė labai prastą, pasakėjo, pirmąjį rungtynių kėlinį, kur treneris minėjo, kad tiesiog negali žaisti jo ta komanda, o kalbėdamas, kas nulėmė pergalę, treneris minėjo, kad geras tolimų metimų pataikymas
Nu ir treneris džiaugiasi pergalę. Take us through the final possession of the game of your team where Željko Šakić made the pass that looked improvised and just reading the situation well. What was the final possession planned like this or was it just the experience of Željko coming through? It was, I mean, how to say, it wasn't timeout. They missed the shot and we have 8 seconds. They improvise. For sure they improvise. I didn't say on timeout, if they miss, you take rebound. So improvisation, Željko made great pass. I was thinking that he will shoot. Even me didn't see Popović under the basket, so great decision. So for sure it's not planned. We want on timeout, when I choose on 48 seconds at the end, I choose 2-for-1 that I have two offenses. Because of that, I took the ball on the front court and we want to put the ball to Željko. Željko did great pass to Lip. Lip missed open shot. That was planned, I mean. But okay, at the end, you know, it was tough call, the technical foul for Kalamaje. Gicevic was making free throws and after that, we were not up, we were tight. We made rebound and, I mean, that's it. Klausimas buvo apie paskutinę Panevėžio 7 bet lietkabelio ataką, kuri ir nulėmė nugalėtoje šiose rungtynėse. Ar tai buvo toks planas žaisti būtent taip, kaip buvo sužaista, ar čia buvo žaidėjų improvizacija, ką treneris atsakė, kad na, konkrečiai ta ataka buvo labiau improvizacija, puikus Željko Šakičiaus perdavimas Popovičiui, kuris įrėmėte pergalingą metimą. Tačiau planas buvo kiek anksčiau, kuomet po minutės pertraukėlės buvo pasirinkti išsimesti kamuolį varžovo aikštelės pusėje ir taip turėti du puolimus ir vieną gynybą. Today is the birthday of Gabas Maldūnas. He's turning 30 years old. What are the biggest advantages that Maldūnas brings to a team, both from a sporting and from a character point of view? It's too, how to say, too short time to explain that now and after the game. So it's for some interview I can explain now. It's, you know, so he's one of the, how to say, my most favorite person in basketball. I mean, during my player career and coach career. So it's about Gabas, all the best. Klausimas buvo apie gimtadienį šiandieną švenčiantį Gabrielių Maldūną, sveikinimą jam visų pirma, ir buvo klausimas, koks yra Gabrielius tiek aikštelėje, tiek už jos ribų, ką treneris atsakė, kad na, tiesiog dabar spaudos konferencija yra per mažai laiko, kad viską apibūdinti, ir treneris minėjo, kad Gabrielius Maldūnas yra vienas iš apskritai mėgstamiausių jo žaidėjų, tiek kaip žaidėjo karjeroje, tiek kiek trenerio karjeroje.